aukso amžius. Gražu šiemetinis ruduo galutinai baigsis, prasideda šildymo sezonai daug kur, na ir netruks ateiti žiema. O kartu su ja, turbūt, ar galbūt, nežinau, ir naujos dujų kainos rinkoje. Tai kokių jų laukti gyventojams ir verslui, apie tai šį kartą laida aukso amžius. Aš esu Irma Janauskaitė, studijoje energetikos reguliavimo tarybos narys Karolis Januševičius. Laba diena. Laba diena. Dujų tiekėjo Ignitis grupės reguliavimo projektų vadovas Arūnas Molis. Laba diena. Sveiki. Ir dujų perdavimo sistemos operatoriaus Ambergrid vadovas Nemunas Biknius. Laba diena. Laba diena. Pone Bikniau, energetikos agentūros duomenimis dujų kainų mažėjimas rinkoje tęsiasi nuo rugsėjo pradžios ir dabar dujos tai jau ten kainuoja mažiau nei 40 eurų už megavatvalandę. Tai jau viskas galima drąsiai sakyti, kad tas dujų pigimas įsitvirtino ir toliau irgi ta tendencija išliks mažėjimo, ar čia dar visaip gali būti? Gamtinių dujų kainos pasaulyje, jos yra šiuo metu nusistovėję daugmaž ties 40 eurų riba. Pačių kainų pokytis labiausiai priklauso nuo paklausos ir nuo įvairių geopolitinių įtampų atskiruose regionuose. Ką mes matome, kad paprastai prieš žiemą gamtinių dujų kainos nusistovi ir jų pokytis aukštyn arba žemyn priklauso nuo klimato labiausiai. Tai yra jau Lietuvoje. Matysime, Lietuva yra pasaulinės dujų rinkos dalis. Be abejo, mes kaip valstybė aprūpinama esame dujomis, kurių kainos yra tokios, kokios yra nusistovėję Europos Sąjungoje. Tai ta kaina, mes matome iš ateities sandorių, turėtų maždaug išlikti panašiame lygyje artimiausių metų. Bet tai vis tiek pinga, nes, sakėt, paklausa sumažėjusi pasaulyje yra, o kodėl? Dujų kainos yra realiai sumažėję nuo karo pradžios labai smarkiai. Jos buvo šiek tiek vienu metu daugiau atpigę, dabar ta kaina šiek tiek koregavosi dėl įvairių įvykių geopolitinių, tame tarpe Izraelyje. Tai dujų kaina be abejo priklauso nuo paklausos ir pasiūlos santykio. Jeigu mes kalbame apie Europos Sąjungą, tai Europos Sąjunga sugebėjo ženkliai sumažinti gamtinių dujų vartojimą per paskutinius kelis metus. Ir tokiu būdu, aišku, pati pramonė, kai mažiau vartoja, tas spaudimas kainais atsiranda. Tai gal čia visai geros žinios gyventojams, nežinau, ponė Januševičiau, vertas, jau turbūt kažkaip, nežinau, juodraštį dėliojatės ar ne, kokie bus būtiniams vartotojams gamtinių dujų tarifai. Iš esmės, apie konkrečius tarifus ir jų dydį bus galima kalbėti lapkričio antrojoje pusėje, kai bus patvirtinti sprendimai. Dabartinis tarifas, kuris yra patvirtintas nuo Liepos mėnesio, lemia, kad šiuo momentu mes turime apie 30% mažesnę kainą buitiniams vartotojams, negu kad Europos Sąjungos vidurkis. Ir ta kaina, lyginant kaimininių šalių atžvilgių, taip pat yra mažesnė, lyginant su Latvija, Estija ir Lenkija. Tai kaip minėjau, lapkričio antroji pusėj mes turėsime didesnį aiškumą, kokios kainos bus nuo 25 metų sausio pirmos dienos. Jeigu galėčiau padetalizuoti, kokie dalykai turi būti įvertinti, tai vienas jų yra metodika, kuri turės poveikį gamtinių dujų tarifui, nes esama metodika yra net naujinta apie 10 metų. Ar tai pagal naują skaičiuosi dujų tarifus? Šiuo metu toji metodika yra pateikta viešai konsultacijai, nes esama situacija yra tokia, kad apie 45 tūkstančiai gyventojų turinčių gamtinių dujų įvadą gamtinėmis dujomis nesinaudoja, dar apie 42 tūkstančiai gyventojų vartoja iki 10 kubinių metrų per metus, tai sudaro apie 20% visų gamtinių dujų vartotojų vienetais. Ir tų gyventojų sukuriamos papildomos išlaidos tenka kitiems 80% vartotojų. Ir, na, iš esmės, tai turi būti atsižvelgta formuluojant naują gamtinių dujų tarifą. Ir jeigu kad apie ką nors pozityvaus įvardyčiau, tai galėčiau turbūt sakyti, kad matome tas tendencijas, kad skirstimo kaštai mažėja, terminalo išlaikymo kaštai mažėja ir tai nulems reguliuojamos dalies mažėjimą. Bet kad išlikčiau objektyvus, turiu paminėti, kad apie 70% galutinės tarifo
galutinio tarifo dydžio lemia vis tik tai kuro gamtinių dujų kaina, kurią ir lemia tos globalios rinkos. Bet apie tą metodiką jūs paminėjote, tai ar jūs kažkaip išeliminuosit tuos, kuriuos ten sakėt, realiai nesinaudoja arba mažai naudojasi dujų, ar ten nuvažiuosit, nupjausit tuos į tos vamzdžius, kad visai būtų nebeliktų tų vartotojų? Tokio drastiško sprendimo tikrai niekas neplanuoja. Iš esmės, galimas pokytis, numatomas pokytis yra perskirstant fiksuotą ir kintamą tarifo dalį. Tai į mažėjimo pusę, aš tikiuosi. Gerai. Nekomentuosiu. Gerai, o Ignitis, vat, kuriam laikui, ponė Januševičiau, dar jūsų klausiu, bet tuoj prieisiu prie pono Molio, na, nežinau, kaip pasakyti, nusipirkęs, užsirezervavęs, ar čia kaip čia, užsitikrinęs dujų buitiniams vartotojams, vis tiek viską suvertų, derina, tai koks ten tas kiekis už kokią kainą? Apie įmonės turimas kainas norėčiau nekomentuoti, norėčiau palikti tai įmonės atstovui. Bendru sutarimu, pagal šiuo metu galiojančią kainą, Ignitis yra užfiksavęs 15% įsigijamų dujų portfelio kainą. Tai yra pagal su įmonė suderinta metodika, remiantis tomis pamokomis, kurios yra išmoktos iš ankstesnių reguliacinių periodų. Ponia Molė, tai tas 15 procentų čia pirmam ketvirčiui, nes iki metų pabaigos, tai aš suprantu, dujų tikrai yra čia. Apie kitus metus jau kalbam, ar ne? Na, visų pirma, galbūt jo, jeigu mes pradedam nuo šito klausimo, tai kai mes kalbam apie tai, jog užfiksuota 15 procentų reikalingo gamtinių dujų kiekio kainos, tai kalbama apie, na, tai pavadinkim šitą šildymo sezoną, kada iš tikrųjų tas gamtinių dujų vartojimas yra metų bėgėje didžiausias. Nu, tai tas šildymo arba tas šaltasis žiemos sezonas ar šildymo sezonas iš esmės vat, prasideda rudenį ir jisai baigėsi pavasarį. Tai jisai toksai kertasi, sakykime, per metus. Tai mes vis tiek vertinam, kiek šituo, na, sakykime, intensyviausių dujų vartojimo metu yra suvartojama dujų ir vat, sakom, kad pavyko užfiksuoti 15% jo šito kiekio kainos. O ką tai reiškia žmonių kalba? Tai visas kitas kiekis gali būti bet kokia kaina? Tai ilgą laiką iš principo kainos fiksavimo buvo daroma galbūt ir dar mažiau. Tai iš esmės dujos buvo perkamos taip, kaip pat aiškino Ambergrido atstovas, buvo perkamos biržoje, na ir už kiek jos buvo įsigijamos, tiek iš esmės jos atsispindėdavo ir nustatytame tarife. Tai turim tas išmoktas pamokas, kad reikia bandyti naudotis galimybę gamtinių dujų tarifus gyventojams, kiek tai yra įmanoma, pamažinti, lyginant greičiausiai su paskutiniu periodu. Tai vat ta logika ir vadovaujamas, kad jeigu yra įmanoma užfiksuoti gamtinių dujų kainą mažesnėme, žemesnėme lygyje, negu kad šiuo metu yra įtraukta į tarifą, tai tada mes tą gamtinių dujų kainą ir fiksuojame. Tai kokia čia kaina nauja, ta bus mažesnė? Ar čia galbūt kažkokia super paslaptis? Galbūt sakyčiau, nėra tikrai paslaptis, kokia šiuo metu gamtinių dujų įsigijimo kaina, biržos kaina yra įtraukta į tarifą, tai yra apie 35 eurus už megavatvalandę, nu tai jeigu yra įmanoma užfiksuoti žemesniam lygyje, kad ir keletą eurų žemesniam lygyje, tai mes tą ir darome. Na, gamtinių dujų kaina labai ženkliai, ten sakykime, iki kainos, kuri buvo prieš 4-5 metus, ten iki 15-20 eurų už megavatvalandę, jinai tiek paskutiniu metu ir nebuvo nukritusi. Tai jinai buvo kažkada tai apie 30 eurų, na, šiuo metu mes turim apie 40 eurų. Tai vat tada, kai jinai buvo žemesniam lygiai įmanoma užfiksuoti, tai tas kiekis ir buvo užfiksuotas. Bet iš kitos pusės, na, irgi reikia suprasti, kad bandymas fiksuoti finansinėmis išvestinėmis priemonėmis gamtinių dujų kainą, nu, tai nėra vienintelė priemonė, kuri yra taikoma tam, kad pasiūlyti gyventojams geriausiai įmanomą tarifą. Tai iš tikrųjų Ignitis, kaip gamtinių dujų tiekėjas buitiniams vartotojams, šiuo metu gamtinės dujas stengiasi importuoti bent iš kelių šaltinių, bent iš kelių šalių. Importuojami iš Jungtinių valstijų, importuojami iš Norvegijos, na, turim galimybę tas gamtinės dujas gauti ir iš Latvijos saugyklos, arba įsigyti iš to, kas turi Latvijos saugykloje tas dujas. Turime galų gale ir jungti su Lenkija, tai yra dar viena galimybė įsigyti tas dujas, na ir žiūri, kombinuoji,
dėlioju iš tikrųjų, iš kur tie srautai galėtų sudaryti palankiausią kainą gyventojams. Tai taip suprantu, kad pigiau vis tiek turėtų dujos dabar būti nuo, bent jau nuo kitų metų, kai naujas tarifas bus būtiniams vartotojams. Aš taip vilėsiu, turbūt čia daug kas. Aš galbūt pradėčiau nuo truputį iš toliau ir visą laiką, kai mes sakome geriau ar blogiau, pigiau ar brangiau, tai visą laiką turėtume žinoti, su kuo mes lyginamės. Tai aišku, galima lyginti su šiuo metu galiojančiomis kainomis, kurios, na, aišku, atspindi, sakykime, paskutinę tendenciją ir prognozę, bet negalime pamiršti ir to, ką mes turėjom, pavyzdžiui, prieš metus. Taip, labai daug kritikuotas signetis buvom. Taip, nes prisipirko daug dujų už labai didelę kainą, tai ar nebus taip, kad dabar, sakys, prisipirko, nežinau, kaip čia užsigarantavo, užsitikrino per mažai už nedidelę kainą. Gerai yra tai, kad mes laikomės tą sistemą, kurią kartu su reguliuotoju sukūrėme ir pasitvirtinome. Tai nusistatėm principus, kuriais remiantis mes fiksuojame gamtinių dujų kainą, tada, kada manome, ją yra tikslinga ir naudinga fiksuoti. Tai iki tol, sakykime, mes tų gairių ar sutartų principų nelabai ir turėjom. Tai aišku, kad visą laiką yra rizika, kad užfiksuosi gamtinių dujų kainą tame lygyje, kuris bus, na, tarkim, aukštesnis negu kad realiai rinkoje besiklostantis. Ir tada gali sulaukti tam tikros kritikos, bet svarbiausia turbūt vis tiek yra išlikti nuosekliems. Ir jeigu mes matome prasmę ir naudą atlikinėti tuos finansinius sandorius, tai greičiausiai tą reikės daryti ir ateityje. Tik tas aš norėčiau pabaigti tą trumpą mintį, kad jeigu mes vis dėlto pasižiūrėtume į 23 metų antrą pusmetį, tai tada tos kainos buvo gerokai aukštesnės negu kad 24 metų antrą pusmetį, negu kad mes turime šiuo metu. Ne? Tai logiška galvoti, kad ir 25 metų pirmas pusmetis, lyginant su keletą pusmečių prieš tai, bus tikrai geresnis. Ir nepamirškime, kad mes turėjome prieš keletą pusmečių ne tik tais aukštesnės kainas būtiniams gyventojams, gerokai aukštesnės, 30-40% aukštesnės, bet dar mums reikėjo ir valstybės kompensacijų, kurios kartais sudarydavo 50 milijonų eurų per pusmetį arba net ir daugiau. Tai mes dabar turime ne tik geresnį tarifą, pat šiuo metu galiojantį, bet mes iš esmės nenaudojame ir biudžeto pinigų. Tai ta kaina jau yra labai stipriai nukritusi, ką aš noriu pasakyti. Ar jinai dar kartą nukris? Na, pamatysim tada, kada prieisim prie kainų tvirtinimo. Jūs 23 metų kainas minit, tai rinkos, ar čia tas, kur, dėl kurių kritikuotas Ignitis, kur ten virš 100 eurų, 120, kiek ten eurų kainavo, už tai prisipirko ir žodžiu, jūs sakyta, kad oi, dabar turim išnaudoti tas brangiai nupirktas dujas. Ar čia, su kuria kaina jūs lyginat dabar? Aš lyginu galutinius tarifus būtiniams vartotojams. Taip. Tai aišku, kad yra įskaičiuota tiek dujų įsigijimo kaina, tiek visos kitos dedamos. Pone Bikniau, sezonus čia šildymo jau paminėjom kelis kartus, tai praėjusią savaitę paskelbta, kad Europos dujų saugyklų užpildymas ten buvo 94%, tai tie šildymo sezonai prasideda ir tada tų dujų saugyklose turėtų mažėti, tai kaip jūs manot, kaip į tai reaguos dujų kaina? Tai šiuo metu dujų saugyklų užpildymo lygis bendras Europos Sąjungoje yra apie 95%. Dalis dujų išimama, dalis dujų vis dar padedama, orai vis tik tais yra šilti ir didelėje Europos dalyje apskritai dar apie šildymo sezoną negalvojama, tai jeigu tai pasižiūrėt, tai sakykime, apie 1000 gigavatvalandžių per dieną yra daugiau padedama negu išimama. Tai kol kas dujų kainai poveikio tai neturi. Paprastai rinkos mato, ar kokia ta bus žiema, jau kokį sausio vidury, labai pasijaučia, ar ateina toks šaltas frontas, kuris ilgam įsitvirtina ar ne. Jeigu neįsitvirtina, tai tada paprastai rinka atsipalaiduoja. O lapkritį gruodį nėra svarbu. Dar ko gero dar yra ankstokai, bet kokiu atveju saugyklose dujų tikrai užteks. Reikia nepamiršti, kad yra tikrai daug pajėgumų importo pastatyta ir per SGD terminalus. Tai tų dujų Europai nepritruks. Nėra technologinės rizikos šiandien dieną mes nematome. Tai kada sakė, toks masinis pirkimas prasidės sausį gali būti? Na, jeigu labai šalta, pavyzdžiui, tai gal anksčiau? Tai žinot, kaip dujų sandoriai be abejo, jie suaktyvėja, kai prasideda vėsus orai ir reikia daugiau tų dujų tiesiog įsigyti energetinėms reikmėms. Bet nepamirškime, kad aišku, tos dujos naudojamos yra ir pramonėje, ir metalurgijoje, ir petrochemijos pramonėje, ir kitur. Tai va, apie pramonę verslą kiek naudoja netrukus, bet dar, ponia Moli, prie jūsų noriu grįžti, jūs irgi paminėjo tą Inčiukalnio saugyklą, tai
Pernai irgi labai Ignitis kritikuotas, kad ten tik tai verslo komercinių klientų dujas saugojo, o šiemet tenai galbūt ir būtinių vartotojų. Ar čia iš vis viskas vyksta ne taip ir kritika nepagrįsta yra? Ar fiziškai ten yra dujų, kur žmonėm reikės? Tai kaip Nemunas ir minėjo, iš tikrųjų tos saugyklos jos yra beveik užpildytos tiek vakarų Europoje, tiek Latvijoje. Tai bet būtinių esmės... vartotojų Lietuvos ten yra kažkokia dalis dujų. Na, saugomos tam tikros atsargos, iš tikrųjų, ką įpareigoja daryti ir mūsų teisės aktai, saugoti tam tikras dujų atsargas labiausiai pažeidžiamiems vartotojams, kuriais galima laikyti ir būtinius vartotojus. Bet, na, vis tiek mes turime suprasti, jog bet kokia operacija, kad ir dujų pasidėjimas į Inčukalnio saugyklą, tai yra sienos kirtimas į vieną pusę, pasidėti saugykloje, tada tas dujas atsigabenti atgal į Lietuvą, na, tai reiškia ir papildomus kaštus, kurie irgi tada atsiranda tarife. Tai dėl to aš tik tai ir miniu, jog pasidėjimas į saugyklą nėra vienintelis būdas ir net ne visą laiką labiausiai naudingas arba pigiausias būdas patiekti dujas vartotojams. Tai čia toks yra vienas aspektas. Na, kitas aspektas vis tiek svarbu paminėti, jog tarifai yra nustatomi prognozuojant gamtinių dujų kainą sekančiam pusmečiui. Tai vat ką ir minėjo iš tikrųjų ir reguliuotojo atstovas, tai lapkričio mėnesį mes prognozuosime, kokios tos kainos bus ateinantį pusmetį ir pagal tai bus nustatytas tarifas. O po to jau sekantis veiksmai greičiausiai turės įtakos dar sekančio periodo kainai. Tai už kiek iš tikrųjų bus nupirkta, kiek buvo pasidėta, kiek buvo atsiimta, tai čia jau yra faktas. Bet kaina, tarifas yra nustatinėjamas visų pirma prognozuojant tą sąnaudas ir dujų kaina konkrečiai. Tai gerai, jeigu grįžtam prie tarifo, jau nuo saugyklų ir ten kiek tų dujų būtiniam vartotojam, tai ponė Januševičiau, o kokių čia dedamųjų reikia dar sulaukti, nežinau, metodika, sakėt, keisis, o kas dar skirstimo, perdavimo, kokie ten tarifai, kažkurie yra jau nustatyti kitiems metams, kažkurie ne, į būtinių vartotojų tarifai jais. Kaip minėjau, paaiškės viskas lapkričio antroje. Jo, bet dedamasis, tai galit pavardinti, kiek ten kas, kokia didžiausia dalį sudaro, nežinau. Aš kaip minėjau, 70% galutinio tarifo sudaro. Visą tai irgi yra iš esmės derinimo procese ir konkrečių skaičių kol kas atskleisti negaliu. Bet Ambergridas, tai jūs jau sakėt, jūs, ponė Bikniau, sakėt jau aišku, kai 25 metų perdavimo, pavyzdžiui, paslaugos kaina. Taip, ta perdavimo paslaugos kaina, jinai tikrai labai nežymiai didesnė, bet jeigu mes įvertinsime dujų perdavimą, tai tais dideliais vamžiais, dideliais lėgiais kaina, jinai siekia kokį būtinę vartotojų apie 1 centą už kubinį metrą. Jeigu mes palyginsime vėlgi su regionu, nes visą laiką turime lyginti su aplinka, ar ne, tai Lietuvos perdavimo tarifas yra ženkliai mažesnis. Tai vidutinė kaina yra eurų ir 2 ir 3 eurais mažesnė negu kad kitose aplinkinėse šalyse už megavatvalandę. Bet vis tiek truputį padidėjo ten apie 7%, man atrodo, kodėl? Taip, paprastai taip, žinot, infliacinis poveikis yra dažniausiai taikas arba kažkokios tai technologinės sąnaudos. Nežinau, ar teisingą skaičių susiradau, kiek ten iš viso dujų perdavimo sistema transportuota pernai buvo dujų ten apie 61 teravatvalandė, gali tiek būti, o Lietuvai kiek ten 15-14 teravatvalandė, kas čia per kiekis, kaip jį įsivaizduoti? Lietuva šiuo metu suvartoja apie 15 teravatvalandžių, taip labai grubiai sakant, tai yra apie 1,5 milijardo kubinių metrų, šiek tiek mažiau. Na, tai yra, sakykim, dvigubai mažiau maždaug negu prieš kokį 10 metų vartodavome. Ir tam priežastis yra labai įvairios tame tarpe, kad Lietuvos stipriai perėjo ant biokūro. Centrinės šilumos gamyba praktiškai vos ne visa jau nuo šių metų bus iš biokūro. Tik tais patys pikai bus dengiami gamtinėmis dujomis. Tai vienas iš tų praradimų, bet kaip iš kitos pusės ir gerai, nes tie pinigai lieka valstybėje. Galvoju, kaip tą kiekį, kad įsivaizduotume, kur jį sutalpint galima tą. Kokią talpą čia užimtų, nežinau, kad būtų aišku. Na, talpa, kaip, nežinau, sudėtingai dabar pasakyti jums, kiek tai atrodytų, bet jeigu suprast, vat, požeminė dujų saugykla Latvijoje, jinai talpina daugiau, negu kad Lietuva šiuo metu suvartoja per metus. Aha, suratau. Viena teravatvalandė vienas laivas, SGD, jeigu
Va taip, jeigu skystų dujų. Taip, bet čia koks tas pavidalas dujų, dar irgi jie tik kaip čia jo, skirtingi yra. Gerai, apie vartojimą, ponė Januševičiau, na ir pagal valstybės duomenų agentūros, pagal Ambergerį atradau, pagal Verto skaičius, tai dujų suvartojimas taip Lietuvoje mažėjo, kaip ir minėjo, ir 22-ais, ir 23-ais metais, bet šiemet pirmąjį pusmetį išaugo daugiau negu 46%. Čia tiesa yra, kas čia atsitiko? Turbūt reikėtų patikslinti, kuriuose srityse. Aha, nes, pavyzdžiui, mažmeninėje gamtinių dujų tiekimo rinkoje turim mažiausią skaičių per pastarosius 4 metus. Tai čia turi tuomenį gyventojai. Buitiniai ir nebuitiniai vartotojai. Mažmeninėje rinkoje dalyvaujantis. Nes, aišku, sakykime, buitiniai vartotojai vartoja labai panašų kiekį ir jis yra nežymiai padidėjęs negu kad 23 metais. Bet jis yra, na, šiek tiek susitraukęs lyginant su 21 metų vartojimu. Bet irgi šiek tiek padidėjo, kodėl? Labai nežymiai, tai yra, sakykime, menki sviravimai lyginant su tuo skaičiumi, kuris yra. Turbūt yra tokia bendra tendencija, kad būtiniai vartotojai vis tik žvelgia į tas alternatyvas, galbūt renkasi kitus šildymo būdus. Ir tai gali turėti poveikį mažmeninės rinkos dydžiui. Tai gerai, o tie 46%, tai kas šitą padaugino vartojant verslas, pramonė, kas čia? Įtarčiau, kad pramonė, nes iš esmės krizės metu nemaža dalis pramonės subjektų buvo sustoję, nes ypač tie verslo subjektai, kurių galutinės produkcijos kainai didelį poveikį turėjo kuro dedamoji, jiems buvo tiesiog nepelninga veikti. Tai dabar grįžta, ponė Biknė. Tai čia šiek tiek, jeigu papildant skaičiais, tai taip, daugiau vartojo pramonė, tai yra konkrečiai Achema. Jie dirbo didesnių pajėgumų žiemą. Tai išaugino vartojimą. Taip pat, jeigu prisimename ankstesniais metais, kai buvo labai aukštos dujų kainos, Vilniaus šilumos tinklai naudojo mazutą. Tai praeitą žiemą buvo naudojamos gamtinės dujos, kurių kainos buvo sumažėję. Na ir buvo daugiau suvartota energetiniam reikmėm, tai yra elektros gamybai Lietuvos viduje, kai pakilus elektros kainai reikėdavo pasileisti įrenginius ir ta kaina tada natūraliai būdavo sumažinama. Bet man atrodo, toks skaičius procentų žiūrint, tai visai nemažas, tai čia ar čia jau reiškia, kad vėl į dujas atsigrėžia žmonės, kai tik jos biški pigesnės, na, truputėlį biški negalima sakyti, pigesnės, tada jas ir atsigrėžia. Aš labiau sakyčiau, kad gamtinių dujų vaidmuo, ko toliau, to labiau yra kaip valstybės energetinio saugumo kūro vaidmuo. Tai yra kūras, kurį tu gali greitai gauti ir padengti tuos pikinius poreikius ar elektros ar šilumos, kurie iškyla. Tai vat dujas šitą vaidmenį atlieka gyventojų segmente. Na, sakykim, šiuo metu tai labiau priklauso nuo oro. Jeigu šalta žiema daugiau suvartoja, šilta žiema mažiau. Tai yra nusistovėję, turbūt nauji gyventojai statydami naujus namus, efektyvius energetiškai, ženkliai mažiau vartoja apskritai energetinių resursų. Tai ir gamtinės dujas irgi retai jau beįsiveda būtiniai vartotojai. O Lietuvoje vis tiek tai yra daugiausiai šildymui sunaudojama, apie būtinius vartotojus. Būtiniai vartotojai taip šildymui daugiausiai. O ponia Molė, apie verslą kalbant, jūsgi viską žinote, ekspertai čia prieš kelis mėnesius, man atrodo, ragino ten verslo įmonę sudarinėti sutartį, sakė čia, žodžiu, gera kaina, tai verslui tas jau laikas geriausias praleistas, ar ne? Nu, vat vėlgi, kalbant apie prognozes, kur čia išloš, kur praloš. Tai vėlgi greičiausiai reikėtų atkreipti dėmesį bent į du didelius veiksnius, aš taip sakyčiau. Tai galim visą laiką pasilyginti, kiek kainuoja gamtinės dujos šiandieną ir kiek jos kainavo, pavyzdžiui, prieš metus ar panašiai. Tai iš tikrųjų, tai pasižiūrėjus, tos gamtinės dujos šiandieną, spalio mėnesį, ne, kainuoja, na, apie bent jau 20%, jeigu mes šnekam, kad kaina yra apie 40 eurų už megavatvalandę, tai apie 20% mažiau negu kad jos kainavo lygiai prieš metus, kai jos kainavo, na, tarkim, plius minus 50 eurų už megavatvalandę. Tai, na, jeigu verslas iš tikrųjų tikisi, kad šita kaina yra gera, ir jeigu verslas galvoja, kad daugiau erdvės kainai mažėti nelabai yra, tai tada, na, tas atsakymas yra toks, kad galbūt ir verta tą kainą šiandieną fiksuotis. Aišku, realybė gali būti ir truputį kitokia, nes jeigu mes pasižiūrėsime, pavyzdžiui, į gamtinių dujų kainas 4-5 metai atgal, 19-20 metai,
Na, aišku, reikia įvertinti ir tą pačią infliaciją, bet tuo metu kaina atsviravo 15-20 eurų už megavatvalandį. Aišku, jeigu mes pasižiūrėtume į 22 metų rudenį ir vasaros pabaigą, 22 metų, taip, tada, kada prasidėjo inovacija, tada kaina buvo 250 eurų už megavatvalandį. Tai kaina, ką mes galime iš tikrųjų matyti, jinai yra... ne tik tais jos lygmuo yra šiek tiek didesnis negu kad buvo prieš 4-5 metus, bet jinai yra vis dar linkusi pakankamai ženkliai ir sviruoti. Neaišku, kaip bus ateityje. Tai čia yra vienas aspektas. Na, kitas aspektas, aš įsivaizduoju, kad tos pačios verslo įmonės vis laiką vertina ne vien tik tais būsimos kainos tendencijas ir pagal tai sprendžia fiksuotis ar ne. Na, bet ir vertina, ar ta kaina šiandien juos tenkintų jų konkurencingumo prasme. Na, tai kitaip tariant, jeigu verslininkai galvoja, kad su gamtinėmis dujomis susijusios sąnaudos juos tenkina, yra priimtinos, tai gal tada irgi verta fiksuotis, kad jos netaptų kažkada nepriimtinomis. Bet aš sakau, čia turbūt kiekvienas verslas atsižvelgdamas į savo individualią situaciją sprendžia pats ir tai patarti aišku, čia sunku. Neraginam ir nereklamuojam, bet ponia Bikniau, Europa pakeitė rusiškas dujas visą kiekį, ne visą kuo? Europa pakeitė ne visą kiekį, bet labai ženkliai sumažino. Tai reikėtų turbūt pasakyti apskritai, kad Europa ėmėsi kelių žingsnių pirmiausiai. Tai ženkliai sumažino apskritai vartojimą. Jeigu mes pasižiūrėtume dabar, bendras Europos Sąjungos suvartojimas, jisai yra kritęs iki 1994 metų lygio. Tai jisai yra toks, kaip prieš 30 metų buvo. Tai yra viena dalis. Antra dalis be abejo smarkiai sumažėjo rusiška dalis, ypatingai smarkiai. Ją pakeitė kelios šalis, sakykim, tai Norvegija, Jungtinės valstijos, artimieji rytai ir Afrika. Tai daugiausiai, tai aišku, yra suskystintos gamtinės dujos, bet iš Norvegijos ir vamzdinės dujos. Bet o čia nėra tas toks sumažėjimas dar ir dėl to, kad va, dabar kalbama ekonomika labai stagnuoja ir Vokietijos kitų didžiųjų... Be abejo, tai yra susiję, visi šitie dalykai yra susiję. Buvo imtasi tam tikrų priemonių perinant prie kitų kūrų, buvo imtasi investicijų į atsinaujinančią energetiką, bet aišku, kai kurios pramonės šakos, jos yra sulėtėję, dėl to sulėtėjimo vartojimas irgi yra ženkliai sumažėjęs. Tai ačiū Jums, tik dar ponui Januševičiui paskutinis klausimas, ar gyventojams dujami šildytis vis dar apsimokės, ar jau viskas pjauti vamzdžius, nes jau 22-aisiais jau kalbėta, kad labai bus brangu ir tarša ir taip toliau. Čia turbūt gyventojai turėtų spręsti įsivertindami turimas alternatyvas ir perspektyvas, galbūt atsižvelgti savo požiūrį į klimato kaitą ir remdamiesi tais faktais galėtų tą sprendimą ir priimti. Taip. Dar ką reikėtų irgi nepamiršti, kad dujos pradėtos gaminti pernai metais ir Lietuvoje. Ir jos yra įpučiamos į gamtinių dujų sistemą. Ai, tas biometanas kažkas. Taip, biometanas, jisai dviejose fizinėse vietose, jau trijų gamintojų ir įpučiamas. Tai šiais metais mes jau turime beveik 100 gigavatvalandžių. Tai, kad taip suprasti, maždaug, kad vieniems metams galima aprūpinti kokius bent 8000 namų. Bet vis tiek tai dar labai nedidelis. Taip, tai nėra labai reikšmingas kiekis, bet vis tiek tai yra žalios dujos ir pinigai lieka vėl mūsų valstybėje. Dėkui Jums. Amber Grid vadovas Nemunas Biknius, Ignitis grupės reguliavimo projektų vadovas Arūnas Molis ir energetikos reguliavimo tarybos narys Karolis Januševičius. Kalbinau juos aš ir Maja Nauskaitė. Kita laida Aukso amžius lygiai po savaitės, o šiandien viskas. Tuoj pat žinios, likite su LRT radiju. Ačiū, iki.